Treneri, po dviejų Omnimo rungčių Aušrinė yra lyderė. Lieka keturios rungtys. Ar liko dar jėgų? Ne, tai jeigu tai liko daug dar, kadangi jinai ir šitas grupinis pravažiavo nepilną jėgą. Mums Lietuvos čempionatas dabar tarnauja pasiruošimui Europos čempionatui, kur mes išvažiuojam pirmadienį. Ir jinai matosi, kad čia visa galva aukštesnė yra pagal pasiruošimą. Taip kad jeigu nieks neatsitiks, aš galvoju, jinai laisvai laimės tą Omnimą. Ką galėtumėt įvardinti pagrindinę konkurentę Aušrinės? Nu, galėčiau pasakyti, kad ta ukrainietė Klimčenko, kuri yra gal labai stipri mergaitė, tik tai, kad čia viena yra tarp lietuvių, tai jai sunkiau važiuoti. Nu, Tušlaitė važiuoja. Nu, ir kitas mergaitės, dar yra tų mergaitės čia ir viena, ir kita, ir Pilkauskaitė, ir Tušlaitė. Bet sakau, pagrindinė yra Klimčenko.